Turime patarimą. Pirtyje visą laiką norisi kokios nors įdomios arbatos. Na ir mes tradiciškai skanavim kažką netradicinio. Ir kaip manote, kas tai? Spygliuotis. O gal ananasai? Dažniausiai niekas nepasako, iš ko ta arbata yra pagaminta. Kadangi pagaminta iš kadagio šakelių. Geriausia jį ruošti termose. Galima ir tiesiog puodė, bet tada truputėlį reikėtų pavirti. Na, ir į termose tiesiog pakaks, jeigu mes įbersim saują šakelių. Nu, kuo daugiau šakelių, tuo, aišku, arbata bus stipresnė. Ir užpilsim verdančių vandenukų. Na, ir tikrai galima labai įvairiai ją panaudoti. Tikrai rekomenduoju ir tikrai labai siūlo paįvairinti savo pirties procedūras, savo pirties malonumus. Na, jo labiau, kad tai yra priemonė puikiai naikinanti mikrobus, kurių namam turbūt tikrai nereikia.